tamsi diena šiandien. Būna vieną kartą per metus, suplaukia upė, visi turimi laiveliai apylinkės. O tokie, kaip pasakyti, kaip jas pavadinti, motoriniai. Užkryto pavadinimas, kaip jas vadina. Tos laivelius. Boats. Angliškai boats. Laivai. Na, gal ne visai taip. Žodžiu, vieną kartą per metus būna tokia šventė, kai sutemsta, labai gražiai plaukia jie. Rungiasi, kuris gražiausias laivelis būna išrenkamas, aišku, gauna prizą kažkokį dolarių, svarų. Va, laivelių šventė šiandien.
pas mane.